Kaune, Žalgirio arenoje. Šalies čempionas Kauno Žalgiris susitinka su Utenos Juventus komanda. Netikėtas antausis buvo gautas nuo Kėdainių Nevėžio. Jeromas Rendlas tolimų metimų. Faktiškai niekiek netrukdo Rolandui Elievui. Sunku, žinoma, 1,75 cm pirmauja ekipoje pagal atkovotus kamuolius. Ir štai dabar gina rezultatą vidutiniškai beveik po 6 kamuolius sugriebė šis... Butterfieldas, Dimšai, puikiai suvaikšto kamuolys ir taškai yra įskaito. Tik greitesnį krepšinį, labiau orientuota į puolimą. Išraiškingai reaguoja į sėkmingus žaidimo epizodus. Visada užsivedęs, pasiruošęs rimtai kautis. Toliau ant suolo lieka Samėnas, Liusui tenka žaisti ir atakuojančių gynėjų ir lengvuoju kraštu. Maudžiai neįmeta iš pokrepšio, Rolandas Elievas, atkovotas kamuolys, dar vienas bandymas ir galiausiai Edgaras Želionis tuos taškus iš pokrepšio verčia. Dimša Lievui prašoko Lukas Lekavičius ir kaip puikiai kamuolis skirs prie pro šalį. Lekavičius, dar vienas bandymas ir šį kartą 3 taškai. Lekavičius, Edgaras Ulanovas, 3 taškai. Tai tašką pelnė Žalgirio puolėjas. Liusas irgi pataiko. Prilipęs prie Butterfieldo buvo Lekavičius, galiausiai amerikietis atitrūksta ir po krepšių pelno taškus. Ir tai Nevėžiui tuomet suteikė šansą. Dabar Brokas Motumas. O čia Dimša kitoje aikštelės pusėje iš viršaus. Juventus didžiausia turėta persvara šiandien buvo 7 taškai. Iki štai šio epizodo. Vis arčiau krepšio Vecvagaras, Motumas vėl iš toli. Pataiko Brokas Motumas. Tribūnose švilpimas, Šavonas Liujusas išdarinėja stebuklų. Iš pokrepšio nepataiko, Ulanovas išgelbsti kamuolį, Motumas iš krašto, 3 taškai, Brokas Motumas. Dimša, 2 sekundės, 1, Butterfieldas spėja išmesti kamuolį. Motumas blokuoja, Rolandas Elievas broka Motumą ir Utenos Juventus krepšininkai triumfuoja. 86-84.